Kartą stovėjo didelė piramidė. Naktį į piramidę trenkė žaibas ir sugriovė piramidės sieną. Kitą dieną pilies statybininkai apžiūrėjo piramidę. Vieni rado sudaužytų baldų, kiti rado išmėtytų daiktų, o vienas iš statybininkų nerado mumijos. Visi žmonės pradėjo nerimauti, nes kiekvieną naktį iš miesto dingdavo po 3 žmonės. Kartą žmonės paspendė mumiją į spąstus, o kitą dieną ją pamatė. Štai kaip jie atrodė. Ir pasodino ją atgal į piramidę ir ilgai ir laimingai gyveno, kol kas. Pasakojimą sukūrė Augustinas iš 3A.